Su jumis žaidimų balsas. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Labas vakaras, draugai, čia žaidimų balsas per Power Hit Radio. Edgaras, Sigitas ir Dominikas studijoje. Wow, aš čia. Yes. Ir Dominikas ne šiaip užsuko į studiją. Yes. Pagaliau ištiesė yes. ilgai yes. žadėtus yes. koldūnus atnešė. Jozus čia. Taip. Taip. Kas stebėt mus per powerhitradio.lt, aš prieš kamerą parodysiu, tik tai nenoriu išvirst viskam pulto. Čia realiai... jau griūna. Dominikas atnešė koldūnų, čia yra ryžių, čia yra salotų. Kokia čia salotas, sakė vadinasi? Čia yra vakami salotas. Vakami salotas. Jūros dumbliai. Taip. Yes. Su morkom ir taip. Dominikas ištiesėjo savo padažą ir jis mums Sigitas jau savo suvalgyti. Pažadą. Ištiesėjo savo jo. Padažą. Ir Sigitas tiesa jau suvalgyti. Skanu buvo. Šiaip labai skanu. Kai ragavau, tai man tai labai patiko. Tikiuosi, kodėl... Dominikas umelis neįdėjasi tam. Kodėl? Bet kam, kodėl, ta prasme, tu turėjai mums koldūnus atnešti, aš jau pamiršau. Aš irgi pamiršau, bet aš tiesiog prisimenu, kad kiekvieną kartą, kai ateidavau čia, kai jau dirbau Japonų restorane ir kepiau gyozas, jis visą laiką sakydavo, kad atneš koldūnų. Aha. Nu tai galiausiai. Kelis kartus neapsilankė laidoje, tai buvo jau bauda. Taip, jo, taip pat, jo, nusižengimai, tai va. Super. Ačiū tau, Dominikai. Dažniau neteik. Mes dažniausiai laidos pradžioje darom suktoje Sigito žaidimą. Bet naujienų nepatikėsit, bet trečią savaitę išlės yra maždaug apie 1 300 000. Dėl to mes pradėsim iš karto nuo naujienų. Pirmoji yra, kad kompanija Acer pristatė 14 000 eurų kainuojančią gaming kėdę. Čia 6 000 pigesnė kėdė nei buvo prieš tai. Okay. Tai čia budget variantas. Ne, čia 6 000 pigiau visai gerai. Čia tokia taip. Light. Tai iš esmės gauni 3 monitorius, gaming kėdė, kuri gerai reguliuojasi, ten visi monitoriai virš tavęs nusileidžia prieš tave, klaviatūros laikiklis, pelės laikiklis, įeina ir kompiuteris pats, kurį gali modifikuoti, dar sako, galima sukišti 20 000, kas galiausiai, jau nebe light gaunasi. Okay. Tai iš esmės tai naujesnė ir šiek tiek pigesnė versija, to Acer... Tronas. Tronas, yeah. Kur buvo Game On LAN Party, net buvo galima išmėginti. Tai mes su Dominiku matėm, bet mes kai gyvai matėm tą visą kėdę, tai ten toks, čia netiesiog įsivaizduokit paprastą kėdę. Taip, čia yra kaip didžiulio kapsulė, kurie realiai, jeigu tu norėtum ją pastatyti pas save namie, tai tau reiktų... Kambario. Jo, atskiro kambario. Atskiro kambario, kad, nes tu ten sukinėjęs ir ten... Wow. Čia mano vaiko kambarys, jei vieną kapsulę per vidurį. Bet aš vis dar manau, kad jas tiesiog truputėlį yra overpriced. Bet žiūrėk iš tos pusės, kad visgi, jeigu leidžia naujas, reiškia seną, pirko irgi. Ir svarbiausia, nusipirkė, atvažiuoja keli žmonės, kurie tau ją turi sumontuot. Nu, bet čia gal dabar vaibas tiesiog, nes čia yra tokia naujovė ir visi sako, oh my god, gaming idėja, kurią galiu nusipirkti. O tiesiog dabar praeis kažkiek laiko ir patie žmonės supras, kad nieks neperka iš tiesų. Nu, bet žiūrėk, 14 000, tai pigiau negu naujas automobilis, kas čia yra. Jo, kam automobilis, kai tu gali įsimuliatų ir įsivaizduoti, kad tu Forza žais. Taip, ir tu Forza gali su bet kokiu mašinu važinėti. Ferrari, Lambas, Maseratis, visiškai nėra skirtumo. O čia vieną nusipirkė kokią nesąmonę. Taip, būtent. Judant toliau, išleistas Gears 5 žaidimas, tikras saldainis, Xbox savininkams ir ant kompo irgi yra. Taip, ant Windows 10. Iš esmės, tai žiauriai keistas dalykas, nes ant Xbox'o ekskluzyvas ir geras. Ko buvo labai senai. Ir įvertinimai apie 9 ir tiek kompanijos režimas, istorijos režimas, tiek multiplayerio režimas yra žiauriai tikrai geri. Ir kas nori, gali jį išmėginti tik tais už 2 baksus. Aš jau džiaugiu. Kodėl aš taip? Ai, su to Game Pass'u. Xbox Game Pass'ą galima susikėti 2 mėnesiams už 2 eurus, arba 2 svarus. Ir čia naujiems Xbox Game Pass prenumeratoriams arba naujai susikūrusiems vartotojai, tai man atrodo verta tikrai 2 mėnesiams pasimti ir ten 100 žaidimų plus šitą ir visus PUBG ir visą kitą gali žaisti nemokamai. Aš jau, žinok, netgi džiaugiuosi, kad jūs galų gale gavot žaidimą, kuris normaliai veikia, kuris yra geras. Nu, Xbox savininkai ir kompų gerų savininkai. Žaliai, vis daug kas yra žaliai. Žalgiris žalias, lietuviai šiaip būna žali. Yra daug žalių dalykų pasaulyje. Taip. O šiaip dar bus vienas praktiškai žemėlapis kompanijos režime, kuris yra 50 kartų didesnis, už bet kuri prieš tai Gears 4 buvusi žemėlapį. 50 kartų. Aš žiūriu žaidimų, kurie... Tai open world. Žaidimų, kurie labai mėgsta visą laiką pabrėžti tai. Bus 50 kartų didesnis žemėlapis. Yeah. Visą laiką, kai būna žemėlapis didelis, jie taip mėgsta pabrėžti. Ir į dešinę pusę 5 km dykumos. Taip, su GTA 5 buvo kažkas panašiai, kai išleido, ten sakė, jis irgi kiek kartų yra didesnis negu San Andreasas. Kai išėjo, visi buvo patenkinti. Nu, bet tai gyvas, pilnas pasaulis, bet kitur būna tai... Koks yra didžiausias žemėlapis? Ne, Odisėja? Ne, yra...
vienas lenktynių žaidimas, kuris praktiškai turi visą Šiaurės Ameriką. Ar čia ne Crew? Crew, man atrodo, yeah. gali būti. Ubisoft. Ir neteisingai. Ne. Minecraftas. Aš žadėjau tą sakyti, bet taip. Mes apie normalius žaidimus kalbam. Nekalbėjom pats, kai žaidėjai Minecraft'ą. Kada paskutinį kartą žaidėjai Minecraft'ą? Palaudai, dar tas kosmoso žaidimas. Kada paskutinį kartą žaidėjai Minecraft'ą? Nenuėk nuo klausimo. Sakiau. Geras žaidimas. Ai, niekas. Taip. Ant svečio gerai pažaist. Bet grįžtant prie Gearsų 5, aš nežaidžiau, ko gero ar nežaisiu dėje. Bet iš tikrųjų, girdžiau, kad tikrai geras. Jo, geras gėjimas, gerai sugrįžo atgal. Nes praeita dalis, man atrodo, buvo tokia sau. Man žino, kad labai irgi patiko. Ok. Ta prasme, toks geras veiksmo užtaisas, kur verta tikrai sužaisti ir jis atrodo žiauriai gerai. Gera trečios man šaudyklė. Jeigu dar šitas, sakykime, gerokai geresnis, sako, negu ketvirta dalis, tai wow, tai tikrai yeah. turėtų būti. Pasirodė The Blair Witch žaidimas, dėja, jo tyrimai neperšoka septintuko. Šiaip aš labai tikėjausi, kad šitas gėjimas bus geras. Bent jau iš anonsų trailerio man... Nu, norėjau tikėti, kad bus tikrai tokio kažkokio įdomus. Aš norėjau tikėti, bet aš įdariau, kad jis bus... Nu, bet jis atrodo toks gan neblogai, susuktas kažkom panašus į Resident Evil 7 ir panašiai toks siaubo žaidimas, kur Edgaras, aišku, vėl bijotų žaist. Taip. Valtrų pažiūrėčiau. Bet kritikai sakė ne. Žmonės tuo labiau sakė ne. Okay. Bet irgi iš esmės Game Pass irgi yra, tai irgi galima už tos pačius du baksus išmėginti ir Blair Witch'ą. Okay. Žaidimų balso komanda pagaliau išbandė žaidimą Control. Ir aš iš karto pasakysiu dabar įdėmiai. Aš parduodu kontrolą, bet čia ne bairis, čia aš nemyminu. Aš čia parduodu, skelbimas. Taip, čia skelbimas. Aš parduodu kontrolą už 30 eurų. Jeigu norite kažkas nusipirkti iš manęs kontrolą, galite man prašyti Facebooką, Edgaras Kožuchovskis. Aš, lauk, aš galiu taip daryti ar ne, paradė? Sužinosim. Šiaip ne. Nu, okei. Okay. Laibūna tai neva bairis, bet man vis tiek galit parašyti į Facebooką Edgaras Kožuchovskis ir mes pasikalbėsim apie kontrolą. Žinai, kad tavo žaidimas gali būti dar brangesnis dabar tau. Kodėl? Nu, žinau, bauda kiek. Ne, baik. Jūs galite įsigyti Edgaro Kožuchovskio. Pasirašyta. Teisingai pavardę pasakai. Bet esminis dalykas man, kas truputėlį nervina dėl to geimo, nes jį įmanoma žaist, bet... Mane taip stipriai nervina, kad aš pažaidęs kokias 2 valandas perinu prie tam tikrų vietų, kur taip žiauriai dropina freimus, kad, nu, ta prasme, wow, aš nesu ant PlayStation'o, to paprasto PlayStation'o beiso. Aš apsirtai ant konsolės nesu to patyręs. Tai yra kažkas, wow, bet kaip galima tokį... žemiau 10? Nukrenta žemiau 10, tikrai. Freezina tiesiog su manimi. Kaip pačiant, kai ateina į tas vietas, kur daug susišaudimo ir pradėjai naudot galės, aha. tai ten siaubas kažkoks, ten slide show. Tas pats buvo Remedy ir su Quantum Break. Taip, bet ar tikrai tai blogai? Bet buvo PC tos problemos, o čia grinai ant konsolio. Bet buvo ir ant Xbox'o, nes jis išėjo tada ten irgi tragiškai veikia, kiek aš pamenu. Nes, bet žiūrėkite, esminis dalykas su kontrolu, jeigu jūs žaidžiat jo ant Xbox'o One X'o, ant PlayStation 4 Pro netgi aš girdėjau, kad nu, yra dropo, bet... Visiems dropina, nu, gerai. Ne taip žiauriai. Mm-hmm. Ant kompo, jeigu gero žaidžiat. Ta prasme, ant kompo, kai žiūri, ant gerų, kai žaidžia... Versija 2. Taip, jis nuostabu žaidimas. Grafika, viskas gražu. Šiam FPS'u, šiaip pats gėjimas jis geras yra. Istorija, kaip tu sakei, kad pikčiausiai dėl to, kad pats žaidimas yra žiauriai geras. Taip. O tik tais problema, kad jis blogai veikia. Ir realiai, aš jau vakar beveik pardaviau vienam bičui tą žaidimą. Ir aš jau buvau įstikinęs, aš jau šiandien turėjau su juo pasinu važiuoti ir jam parduotą geimą. Bet jisai vakar parašė, ai nežino, kad aš dar gal palauksiu, parašysiu. Ir jeigu tu mane dabar girdi, aš žinau, kad tu nenori jo pirkt. Nes tu sužinojai, kad priim dropina. Bet iš tikrųjų, šiais atnaujinimas šį mėnesį bent jau žada Remedy, kad taip. Ir ištaisys daugybę tų dalykų, ten su visais blūrais. Nu, pridės gal 3 FPS. Ne, gal kiek tu optimizuos, nes nu, būtina tą padaryti, nes tikrai žiauru. Taip, praktiškai naują turiu geimą. Bet porą kartų įdėta. Tikrai labai geras. Konsolė. Aš peržiūrėjau. Kodus dar turiu nepanaudotus visus. Wow. Exclusive content. Užteks reklamos. Parašiukas, gada, priekį, kur panorės. Žaidimo balsą dar pridėsiu kokią nors dovaną. Logotipą. Lipduką. Taip. Šiaip su žaidimo balsų kodu gali dar pigiau nusipirkti. Okay. Bet kontrolas šiaip, koks mūsų vertinimas? Aš manau, kad tai yra žiauriai geras gėjimas. Aš būtent tiesiog... peržadžiu, aš vis vien praktiškai nieko nesuprantu, kas ten vyksta, bet įdomu, kaip taip. Nesuprantu. Ir labai apsimoka dokumentus skaityti, kurios randyt, tai jie dar labiau suknisa visą protą, arba kažkiek paaiškina, bet 50-50. Trumpai tariant, nuostabus žaidimas, kuris tiesiog ant paprasto Xbox'o ir paprasto PlayStation'o veikia labai blogai, bet galbūt ateity pataisys. Mm-hmm. Grįžtum visai netrukus po muzikinės pertraukos su dar daugiau žaidimų naujienų. Žaidimų balsas per PowerHate Radio, grįžtam su daugiau žaidimų naujienų. Sekantį yra Overwatch'as, jis yra išleidžiamas Switch'o konsolėje jau spalio 15 dieną. Labai gerai, klausimas tik tai, kaip jisai veiks. Nu, šito, kažkas atsitiko?
Tai yra negražus įgytai. Taip negalima. Tai yra pavojinga sveikatai. Ką tu jam padarėjai? Jis pagarsino ausinės. Ja. Iki maksimumo. Aš išgirdau, kad ciptelėjo. Aš ramiai sėdžiu, viskas tvarkojimas. Čia per kamerą turėjo gerai atrodyti. Nes tu tiesiog tylumoj pasakėjai labai daug veiksmažodžių savo galvoje, man atrodo, ne? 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 Ne, ne. Ką tu? Ok, ok. Aš peržiūrėsim po tai. Grįžtant prie naujienų. Overwatch'as išleidžiamas Switch'o konsoliai spalio 15 dieną. Man tik tai klausimas, ar jisai striginės ar nestriginės. Aš tikiuosi, kad nestriginės, nes tai yra gėjimas, kuris turėtų veikti flawlessly, visiškai gerai. Na šiaip iš esmės, tai esporto žaidimas, tai kaip CS'as turi veikti tikrai kietai. Negali frame dropint kaip kontrolos. Ne. Net kaip Days Gone'as negali frame dropint. Šiaip, man atrodo, ten 60 FPS turėtų jau padaryti tikrai. Taip, nes kitaip nu realiai. Na, bet tai, man atrodo, tekstūros bus tikrai numuštos iki minimumo. Ne, tai čia, jo, savame aišku, bet... Nesuprasi, ar ten moteriškos lyties, ar vyriškos lyties personažas bėgioja, bet... Bet šiaip turėtų būti gal ir nieko, kas nori šitą žaidimą žaisti, aš jo niekada beveik nežaidžiau, man tokio stiliaus net nepatinka, tai... Bet, šiaip apskritai, vakar labai daug Nintendo pasakė daug naujienų per Nintendo Direct laidą, tai galite YouTube'ai susirasti ant puslandis trukmės, ten įvairiausių naujienų dar keletą šiandien paliesim, bet vienas tokio didesnių ir buvo Overwatch'o anonsas, kad spalio 15 išeina į Switch'ą. Hell yeah! Switch'as gerai. Apskritai, labai daug žaidimų ant jo vis pasirodo. Yes. Dabar Dūmai, pasirodo Dūmas 64, tas senovinis. Irgi tie senovinis Dūmai jau senai, žinok, man atrodo jau kokį mėnesį tenai. Bet dar vienas kažkoks dabar vėl pasirodo. Okay. Vis daugiau ir vis daugiau. Yeah. Ir nepamirškim Vyčeriais. Yeah. Taip. Anonsuotas Homeworld 3 žaidimas, jo gamyba rems patys fanai, jau yra surinkta apie 500 tūkstančių. Wow! 22 metais bus išleistas, bent jau tai planuojama. Tai kažkaip... Tai tikėtina 25-ais kokiais iš tikrųjų. Kokia čia yra serija, primink? Aš irgi vyksta. Kosmoso strategija. Ir šiaip labai populiari, ypač tenais antra dalis, tikrai daug fanų turi savo bazę. Bet jo, aš irgi esu kaip ir jūs, kuris nežaidė šitą dalyką, bet tikrai žinau, kad yra kokybiškas ir labai populiarus daiktas. Nu taip, jeigu žmonės netgi savo pinigus duoda, kad tik tai sukurt žaidimą, tai jau, man atrodo, reiškia, kad jie turi fanų ir žmonės tikrai nori šitą žaidimą žaisti. Konami oficialiai patvirtino, kad bus išleistas naujos kartos Metal Gear Solid žaidimas, gal geriau nereikia. Čia kaip ir gerai, kaip ir blogai. Yeah. Labiau blogai negu gerai, nes jeigu bus panašiai kaip tas Metal Gear Solid Survive. Kažkoks ten paskutinis buvo, kur visi yra saunio. Survive. Zombies, wow. Na, jie kažką bando. Jie nebando, jie tiesiog meldžia. Aš manau, kad jo, jiems reiktų tiesiog pamiršti jau tą seriją, nes, bet kaip, jie nusipirkė tą seriją, yra, tai jiems neapsimokas pamiršti. Jie priklauso tiesiog. Tiesiog leis žaidimą, kurio veidas buvo Hideo Kojima, o jo nėra prie vairo, tai kažkaip, nežinau. Tai, pavyzdžiui, koks Terminatorius filmas be Kamerono buvo geras. Labai mažai. Kažkodėl norisi man tikėti, kad laikui bėgant, jeigu jie tikrai išleis gerą kokybišką žaidimą, žmonės net būt galbūt šiek tiek pamirš, kad to idėjo nebėra. Nu, žiūrėti į tai kaip visiškai kitą kažkokį tai kūrinį. Nereikia prisiminti, žinai, senesnių laikų. Gal reikėjo ir išleis kaip kitą kūrinį. Bet, nu, aišku, čia visi Metal Gear fanai tai ir nori gal to tęsinio. Šiaip įdomu, ar tas naujas tęsinys jau bus kaip ir 6 vosne, ar tai vėl bus kažkoks Survive. Niekas nežino, man atrodo. Kortų žaidimas. Metal Gear Solid. Taip. Dabar Tetris ant bangos. Gali būti Metal Gear Tetris. Taip. Gal pingpongas išeisi man. Kalbant apie labai geras naujienas ir čia rimta, Cyberpunk 2077 atsisako trečiojo asmens vaizdo ir vaizdo interpose tų visų. Ai, nu, ta prasme, esminis dalykas, kad pradėkim nuo to iš vis, kad Cyberpunkas padarė video, kur 15 minučių atrodo gameplay'ui parodė ir dar po to, kuriai atsakinėjo visokius klausimus. Taip. Ir tai buvo nuostabu. Dabar, aš neturiu žodžio apie tą žaidimą. Aš žiūriu tiesiog ir galvoju, kaip bus gerai. Ne dėl to, kad galbūt jisai grafiškai yra kažkas neįtikėtino, ne dėl to, kad ten gameplay'us kažkoks yra groundbreaking, bet koks jisai yra gilus. Bet, pavyzdžiui, tu paminėjai išvaizdą. Man kažkaip dabar šitam kartą atrodo šiek tiek prašiau negu seniau. Ai, man žino, kaip tik geriau atrodo. Man atrodo downgradintas toks. A, ne? Man pasirodė tai. Man atrodo visok skirtingi apšvietimai. Tu gal žiūrėjai 480p. 200, jau, nu tai va. Nes, nežinau, man pasirodė grafika, viskas ten gerai. Ir man labiausiai kas užstrigo, tai kad ta žaidimas atrodo žiauriai gilus. Tu ten gali pasirinkti. Ten, prasme, jo, istorijos vingių visokiausių. Tu gali nuhakinti kitų žmogaus ranką. Taip, ten, ta prasme, gali visą žaidimą pereiti tiesiog nieko nenužudydamas. Net, ta prasme, vien kaip tą sukurt. Taip. Ir vis tiek, kad tos istorijos kažkaip susipina ir vis tiek siejasi. Buvo naujiena ta, kad ir net
per visus video, kur anksčiau dabar rodo per E3 ir panašiai, kad iš trečio asmens jų nebebus, bus pirmojo asmens viskas. Taip. Tai ir net, kaip čia visur dabar kalbama, kad net seksas bus pirmo asmens perspektyva. Tai ir dar viena didelė naujiena buvo tai, kad CD Projekt Red lieka dviejų serijų komandos. Tai reiškia, kad vieni dirba prie Witcherio, kiti prie Cyberpunk'o. Teisingai. O tai reiškia, kad bus naujas Witcheris. Taip, tai irgi yra gerai. Tai man atrodo ta pati visa, to aišku, be Geraldo tikriausiai tas bus, bet... Turbūt su Siri. Cyberpunk'as išeina balandžio mėnesį, 2020. Taip. Yes, tai realiai jau, nu, po truputėlį vis lieka mažiau laiko. 200 kažkiek dienų. Taip. Man kas patinka, kad jie dar kažkaip, jie kaip ir... Nieko nesako, bet kaip ir parodo kažkiek patyzina. Nu kaip, jie šiaip sako, man atrodo visai normaliai, bet žinai, kaip nėra, jie neišina ir sako, čia bus geriausias visų laikų žaidimas. Nėra No Man's Sky to tokio filmo, kad čia bus kažkas labai melo. Pamirškit GTA. Taip, jo, jie to nedaro, bet kažkodėl vis tiek yra toks jausmas, kad čia bus kažkas neįtikėtina. Mm-hmm. Gal tiesiog čia jau medijos visos taip užhaipino tokį. Bet žinai, kad būtų, jeigu starto dieną išleisto GTA trailerį. Ko, Cyberpunk'o dieną? Ja, ir visi taip pamiršta Cyberpunk'ą, kas čia toks? Diena prieš Cyberpunk'o išėjimo, bam, GTA 6. Čia būtų toks dreptelėjimas į veidą. Čia šiaip būtų labai gerai, čia toks karas pasidėtų jau žaidimų studijų. Bet tai viena iš tų studijų, kurio tikrai gali pasatyti kažką prieš. Anglių prieš Lenkus. Bet šiaip kalbant apie tą pirmą asmens, kad viskas bus tik tai pirmam asmeni, aš manau, kad tai yra gerai, nes čia tas immersion bus stipresnis. Man, pavyzdžiui, gal tie video gal ir patiktų labiau. Eiktų. Bet kitos žodis pagalvoju, tu tiesiog žaidi ir gal tave pirmo asmens įveda į tą multiką, ta prasme, realiu laiku. Gal... Metro Exodus. Visą laiką irgi pirmas asmo. Tokiais, ai, šį kartą kalbėjo. Metro visą laiką būtų pirmas asmo. Saifa net nėra pagrindinio herojos balso ir tai viskas super. Taip, ir aš manau, kad tu dar labiau tada įsiliesi į tą istoriją ir tai yra amazing. Judant toliau, CryEngine 5.6. Ar čia tai turėjo būti? 5.6 demonstracijoje yra užuominų apie Crysis Remastered versiją. Iš esmės, CryEngine'as žiauriai gerai atrodantis grafikos varikliukas ir Crysis atsimenam, kaip labai gerai atrodė. Yes. Ir tame pristatyme varikliuko, iš esmės, yra tokių vaizdų, kurie grinai paimta iš Crysis ir tiesiog perkurtant nuo varikliuko. Okay. Tai kaip ir gal laikas išleis Crysis Remastered. O tai gal nauja tada? Tiesiog. Ne, tai gal to ir to? Ką čia apsiribot? O remasterį kokį trečią darysi? Gal pirmą? Pirmą? Nes pirmas iš esmės dabar tai atrodo, nu, labai senas, jeigu pasižiūri. Tai iš esmės jo pamatyt gerą labai variantas naujų varikliukų. Na, bet žiūrėkit, pirmas buvo normaliai tose salose, antras buvo mieste, trečias buvo po kupolu. Tai, o ten grinai yra salos vaizdai, tai tikriausiai tai aišku pirmas. Bet gerai, aš tai manau, kad faina būtų pažaist, nes bet įdomu, ar jie dabar tą remasterį padarys tokį patį, kaip kažkada buvo Crysis, kai jis tik tai išėjo, kai ten jisai sulaužydavo kiekvieną kompą. Tai turėtų galbūt. Aš manau, kad jie... Next gen graphics, photorealistic. Bet jie būtinai ir... Immersive experience. Taip, immersive experience. Boots on the ground. To ir siekdavo pastovi, kad būt geriausiai atrodantis daiktas, nes rūkia, tai reikalauja resursų. Yes, let's do that. Ir be to, kontrolas, kad veiktų 8K, gerai su FPS'ais, reikia 18 GB video atminties. Tai yra kažkur apie 2500 kainuojantį vaizdo kortą. Nu bet tu čia, kiek čia 8K kad būtų? Nu bet gerai, 8K yra daug. Galiai, tai gal negali net pirkti. 4 kartus daugiau negu 4K. Spėk, kiek kainuoja 8K televizorius? Tiksliai nepasakysiu, bet labai daug. Kažkaip ten 7, nežinau, bet man atrodo apie 70 tūkstančių. Bet spėjau mažiau negu Acer nauja kėdė. Taip. Saints Row 5, Dead Island 2 ir Metro žaidimai bus Epic Game Store ekskluzyvai. Tai galim buvo jau numatyti nuo Metro Exodus, kad ir apskritai, man atrodo, jau laikas pamiršta No Steam, No Buy reikalą. Kuo daugiau, tuo daugiau žaidimų išėjai tikrai ant Epic vien ir aplink Steamus, nes pripažinkit žmonės, 30% atiduot savo uždirbtų pinigų kompanijai, kuri tiesiog yra tarpininkas. Neapsimokam. Yep. Ta prasme tikrai nesažininga. Taip. The Witcher 3 buvo parduota daugiau šių metų pradžioje nei praeitų metų pradžioje. Čia šiaip labai crazy statistika. Bet jo pardavimai didėja jam senstant. Bet tai normalu, nes gal žmonės tiesiog sužino apie Cyberpunk'ą ir galvoja, koks čia wow crazy game. Tai čia labai atpigė. Nu, jo, jis gerai, ten 5 gal. Žiauriai, jeigu pigiai gaut, tai dabar galima už 10 eurų pagrindinį žaidimą. Games of the Year Edition, sakykim, 15 eurų. Ir tai nėra labai pigu. Pavyzdžiui, Battlefield 1 ten galėdavo už 2 eurus nusipirkti. Nu, tai Battlefield
Battlefield 1. Bet jis dar naujesnis ir dar tikrai populiarus buvo. Witcher'is geras gėjimas, jis geresnis negu Battlefield'as. Nu, ja. Milijoną kartų maždaug. Čia bandai lygint nesulyginamus dalykus. Taip. Nu, tai dame ir esmė, kad aš manau, kad visai netgi galima tikėti statistiką ir tai yra visai logiška. Ir apskritai, serialas jau artėja. Jis lygi dar serialas bus. Ir vienas iš kurėjo pareiškė, kad labai tikėtina, kad lapkričio pirmą jau sulauksim pirmos serijos. Ačiū pirmos serijos, pirmą sezoną, nes tai Netflix'as viską padoda iš karto. Super. Visai netrukus grįžtam su dar daugiau žaidimų naujienų. Čia žaidimų balsas per Powerhit Radio, grįžtam su dar daugiau žaidimų naujienų atgimstantį The Settlers seriją naudos The Division 2 varikliuką Snowdrop. Kas tie Settleriai, neatsimenu visiškai. Tu tai papasakai, Edgarai, apie tai. Settleriai kas yra? Ne, apskritai, čia ta naujiena. Kad Snowdrop, tas varikliukas, aš jau girdėjau, kad jisai yra šiaip geras reikalas. Aš tau ryte atsinčiau skriptą, tai man jau pasiruošiai. Kas čia dabar mėrimas? Galėtų jam užgarsinti, prasau, ausinės šitam vėžliui. Ne, jeigu atvirai kalbant apie šitą žaidimą, tai šiaip labai gera strategija. Ir tokia ekonominė strategija, nu, savo kaimą ten valdai ir panašiai, aš atsimenu žaidimą. Senasis dalis, šiaip iš tikrųjų. Naudoji savo kaimą. Ei, tu naujos kartos milenijumas. Tai šiaip iš esmės. Kartais aš jūsų šiek tiek nekenčiu. Tai va, yra video, kuris tikrai parodo, kad žaidimas atrodo labai moderniai ir labai gražiai. Ir man atrodo, tai vienas iš tų realaus laiko strategijų, kurių verta labai laukti. Ir antras žaidimas, kurio labai irgi realaus laiko strategijų verta laukti, Red Alertas atkurtas. Remastered. Šitą jau galėjau. Ir Warcraftas trečias irgi. Čia tokia realaus laiko strategijos šiek tiek sugrįžta. Okay. Capcom jau dirba ties naujoje Resident Evil dalimi. Gandai teigia, kad bus 4 žaidimo koop režimas. Nesąmonė. Ir why? Tarsi, kaip gali būti siaubo žaidimas 4 žmonių koopas? Čia tas pats, kas eiti ir siaubo filmą žiūrėti su draugais. Čia kaip Fifty Shades of Grey ir su robotai. Jo, vėl tu. Čia šiaip bairis, ta prasme, yra, kad taip šiaip smagu, bet... Ne, man siaubiaka yra skirtis iškasis. Septinta dalis buvo žiauris stipri, nes tu grinai vienas koridoriui ten išlenda ten vaiduoklis. Ir gerai istorija ir įsijauti atmosfera. Ai, Edgaras negali, nes jis nežaidęs, bet... Aš mačiau visą boktrų. Aš kiekvieną siaubo žaidimą dažniausiai pasižiūriu... Aš įsivaizduoju, tave naktį anklodė užsimetęs ant viršaus susisuk. Panašiai taip ir yra, taip. Žvakė užsiksdegęs, dėl šiltą pieną pasidėjęs ir žiūriu tada per laptopą. Taip. Tai būtent man taip ir reikia žaisti tokius žaidimus. Aš neseniai tą Man of Medan taip pažiūrėjau ir buvo nuostabu. Aš nieko nepraradau ir aš nebuvau užgazdęs. Nu gerai, porą kartų išsigandau šiek tiek, bet tik tai buvo tik tai porą kartų. Bet aš Man of Medan laukiu, kad norėčiau sužaist dar ateisiam laikas. Pačiam galėtų, žinok, žinai kas būna? Ne, žinau ir nenoriu žinoti, dabar apžvalgą. Laive vyksta visas veiksmas. Ai, be to, žaidimo balsas paleis negreitai Control apžvalgą, Madden apžvalgą, tai čia bus rugsėjo daug apžvalgų. Ant Control, ne, kaip tik labai neblogas vertinimas. Okay. Bet pasakysit, kad... Nu taip. Ant kaip konsolių. Perspėsim žmonės. Optimizacija. Ir klauso, ant ko žaidėm. Taip. Steam po truputį atnaujina savo išvaizdą, naujos bibliotekos testai prasidės rugsėjo 17 dieną. Iš esmės šiek tiek atsinaujina išvaizdą, būtent kur žaidimų visas sąrašas, nes nu, pripažinkime vis dabar kaip Word turinys. Nu, jis visiškai nieko gero neatrodo. Tai būtent šiek tiek pagražės ir žmonės galės patestuoti ir savo atsiliepimus siūsti ir pagaliau gal Steam'as atrodys kiek moderniau. Atrodys grįžti 2019 metus, ane? Nes nu, Steam'as, jo pirmas puslapis atrodo ko gero moderniausiai, nes kaip Facebook'e tu gali scrollinti ir scrollinti. Yeah. Taip. O būtent visa kita tai gan senovinis. Jis pasakys, neatsimenu. Jis patogus, bet jau ne, jis funkcionalumų, tai jis neprilygstamas, bet būtent išvaizdos prasme tai epikai ir tiek. Jų play'as ko gero geriausiai atrodo, tai parduotuvė man. Tai va dar apie Ubisoft'o parduotuvę dar pakalbėsim. Gerai, bet prieš tai apie Yakuza 7 žaidimą, kuris sugrįžta su nauja vieta, naujais veikėjais ir netgi galbūt nauja kovos sistema. Būtent kovos sistema ir yra didžiausia naujiena. Paskutinis buvo tas Judgment jų žaidimas. Judgment buvo, kur tu žaidi už tokį detektyvą, kuris nėra Yakuza serijos, bet ten yra labai panašiai, tam pačiam Yakuza žemėlapį. Taip, aš nesu ne vieno žaidės. Judgment'o? Tai jis neseniai išėjęs. Ne, Yakuza, apskritai žaidimo. Aš esu vienas žaidės, jie smagus tokie, bet jie labai savotiškai. Jie crazy. Dabar nauja kovo sistema bus kaip Final Fantasy, tu iš esmės pažymėsi priešininką ir pažymėsi, ką jis atliks ir tokia turn-based vos nesigauna ir
kažkaip net, ta prasme, kaip persona, sako, labai panašu. Okay. Tai visiškai pasikeičia nuo praeitos dalies, bet būtent, pavyzdžiui, naujas miestas gerokai didesnis bus negu prieš tai. Tai okay. Savi pliusai, savi minusai. Okay. Nintendo Switch gauna SNES žaidimus ir SNES valdymo pultą. Čia tas sena tokia, ne? Čia būdavo Nintendo Entertainment System, tai aha. NES, ir paskui atsirado super versija, tai SNES. Tai būtent pultas visai fainiai atrodo ten, iš esmės replika būtent kokia buvo, o patys žaidimai irgi ten tikrai tokių gerų žaidimų, senų, bet gerų. Čia būtent tie, kurie užsisakė Nintendo Switch'e Nintendo Online paslaugą. Tai gali ten žaisti tos senosios žaidimus ir būtent tą biblioteką vis įdėję. Aš mačiau, kad yra ten tas visas, kur galėtų su Mario Makeriu turi tą online. Taip. Ir labai apsimoka, iš tikrųjų, tos senus tikrai gali sužaisti ir labai neblogai yra ten žaidimo. Aš vis nesisintysiu, šiaip reikės išbandyti. O būtent tos senus žaidimus, tos senų pultų visai gal ir gerai. Nu, prisijungi prie teliko, viskas HDMI, be HDMI tai yra. Jeigu senais laikais tai būdavo per anteną, dar reikėtų tai pajungti. Ne, nu čia jau iš vis klasika būtų. Ir per šilelį tą mažėlį. Tu ras dar šilelį veikinti? Aš turiu. Tu visi turi. Paliečiau karštą temą dabar jau. Ar žinai, kad šilelis vis dar žmonės egzistuoja? Žmonės kamina į studiją ir rašinėja, žinote, visi nevykinti šilelį. Čia kaip kažkurį kartą per savo laidą šnekėjau apie senus telefonus ir netyčia paminėjau mygtukinius ir ten pasipylė Nokia 330, tai žinai, vis dar veikia. Baterija nustabė ir taip toliau. Bet ne apie Nokias, bičiuliai. Kalbam apie Uplay Plus prenumeratą. Nes bus toksai reikalas. Tai labai panašu į Xbox yra. Game Pass'ą ir į Origin Access'ą arba EA Access'ą. Tai iš esmės mokat pinigus ir gaunat daug žaidimų. Šiuo atveju gaunat apie 100 plus žaidimų. Vieną savaitę galima, būtent Ubisoft žaidimų išleistų, vieną savaitę galit žaisti nemokamai visus savo žaidimus ir jeigu jums patinka, jūs galite pratęsti už 10 eurų į mėnesį. Tik, pavyzdžiui, labai visus nuvylė, kad nėra ano naujausio žaidimo. Čia tų strategijų. Nu, iš tų strategijų, kurios labai mėgsti kabutėse. Bet šiaip super kokybiškas tas žaidimas ir dėl to labai gaila, kad jo nėra, bet, pavyzdžiui, Divisionus visus ir ateinančius tas... O tai ir naujus žaidimus iš karto? Taip, būtent. Okay. Aš bijau pamėluoti, ar anksčiau gali išmėginti, bet gal ir būtų logiška. Žaidimo pasaulyje oficialiai tampa ta vieta kaip Netflix'as, kur tiesiog subscription'ų daug turi ir gauni visus gėjimus. Bet gal ir, nu, nesakau, kad gerai, nes tai neturėtų būti vienintelis būdas, bet iš dalies į tą apsimoką. 40 eurų sumokė į mėnesį ir visus žaidimus gali žaisti. Tu čia streamini juos, ar tu juos siuntiesi? Siuntiesi, normaliai. Ne, tada gerai. Xbox Game Pass'as irgi, tu viską pasisinti, bet PlayStation'as dar to neturi, neskaitant PlayStation Now. PlayStation Now, tu streamini. Ne, tu gali susijūsti. Jau gali susijūsti. Bet mažai tų žaidimų, aš turėjau. Jau nėra daug. Bet aš taip, PS4 jau žaidimą atsirado. Nu taip, bet mažai. Ir galiausiai išleistas Battlefield 5 atnaujinimas, 22 GB svoris, du nauji žemėlapiai ir pakeltas maksimalus lygis iki 500. Čia 500 levelis, tipo? Tai, 500. Buvo 50. O, wow. Ai, sako, jeigu keltai, kelt rimtai. Tai, žaiskit jau, žaiskit. Visi, kas nežaidžia, ateikit. Pasikelkit iki aukščiausio. O šiaip, vienas toks dalykas, nu, jau užteks dėl tą Battlefield 5 spardyti. Ar taip ar taip negyvas? Nauji žemėlapiai yra visai gerai. Kai naujus mapus įdeda, visai būna gerai. Ar jie kokybiški, tai čia kitas klausimas. Jis sproksta. Tai viską galima sunaikinti, ko gero. Tai tas faina. Šitą dalyką galima pritempti prie naujo DICE, man atrodo, varikliukų pristatymo, kur parodyta naujo lygio destrukcija. Ir ten atrodo, wow, jeigu tą padarys, pavyzdžiui, Battlefield 6, ar kaip jis besivadintų, ar Battlefield 2, ar dar koks. Tai būtent, jeigu tą varikliuką pritaikys, siaubas kaip gerai atrodys. Ten grinai gali daiktus gabalais pjausti, ten šaudyti, ten, pavyzdžiui, pašaunė dvi kojytės, ant kurių laikosi, sakykime, vamzdis, tai jis palinks, ant kitas šaudą jis nugriūna ir tada gali kaip savo už ten kažkokią bunkerį pasidaryti. Nu, vienu žodžiu, tikrai super atrodo. Bet iš dalies man tokia... Pagaliau destrukcija, va tokia rimta, iš tikrųjų destrukcija, ne kaip seniau, kad nu, tu gali sienos sušaudyti, visi kampai konstrukcija lieka, ten gali jau gabalais kiekvieną plytą. Geras. Šiaip reikėtų, kad ir daugiau kas, tu pažvelgtų dėmesį ne į grafikas, o grinai į kažkokį destrukciją. Nu, bet arba... tas pats žiūrėjo kontrolas, jis irgi šiaip žiūri gerai ten destrukciją, tu ten gali labai daug sunaikinti, kai tu kovoji prieš kokiausius bosus. Fiziko, šiaip, ten taip, ir ten viskas gerai. Bet jis labai blogai veikia PlayStation'o. Ta PlayStation'o. Sakyčiau tai, kaip žaidimas jis prastai veikia, kaip PowerPoint prezentacija, tai labai puikiai. Nuostabiai. 10 su pliusu. Bičiuliai, viskas, čia buvo žaidimo balsas per Power'į, susigirdim. Susigirdėsim kitą ketvirtadienį ir turėsim svečių. Ir neturėsit manęs. Taip. Ir pato Dominikas grįš vėl su kuldonais. Taip. Su jumis žaidimo balsas.